Viešpats su jumis. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Išgirdęs, kad Jonas Krikštytojas miręs, Jėzus laiveliu nuplaukė į dykvietę, į vienumą. Minios sužinojo ir iš miestų pėšėmis nusekė paskui. Kai išlipo į krantą ir pamatė daugybę žmonių, Jėzui pagailo jų ir jis išgydė sergančiuosius. Atėjus vakarui prisertino mokiniai ir tarė: vietovė tuščia ir jau vėlus metas. Atleisk žmonės, kad nuėję į kaimus nusipirktų maisto. Jėzus atsakė: nėra reikalo jiems skirstytis. Jūs duokite jiems valgyti. Jie atsiliepė: mes čia teturime 5 kepaliukus duonos ir 2 žuvis. Jėzus tarė: atneškite man juos. Ir liepęs miniai susėsti ant žolės, jis paėmė 5 duonos kepaliukus ir 2 žuvis, pažvelgė į dangų, sukalbėjo laiminimo maldą, laužė ir davė mokiniams, o tie dalijo žmonėms. Ir visi pavalgė iki sotės ir surinko likusius gabalėlius iš viso 12 pilnų pintinių. O valgytojų buvo apie 5000 vyrų, neskaitant moterų ir vaikų. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Prisimenate fizikos pamokas? Atsimenat pasakojimą apie Newtoną, kuriam ant galvos nukrito obuolys ir jisai sušuka eurika, jisai atranda žemės traukos dėsnį, arba mįslę, kas yra sunkiau, kilogramas metalo ar kilogramas pūkų. Kas būdamas vaikas nepasakė metalas, aišku, kad metalas. Bet mes žinome, kad žemė yra dėsniai, gamtos dėsniais vadiname, ne? Fizikos galima sakyti dėsniais, kurie yra ir pagal kuriuos gyvenam. Dėl traukos dėsnio mes negalime patys pakilti nuo žemės ir pradėti skristi, kad tai būtų greičiau, pavyzdžiui, mieste, kad galėtume išvengti kamščių. Arba nereikėtų stovėti, pavyzdžiui, prie raudono šviesoforo, paimai, perskridai ir toliau savo. Yra priemonės, kurios padeda pakilti lėktuvai, pavyzdžiui. Ne? Bet pas žmogus iš savęs negali, nes tokia yra fizika. Tai fizika galioja žmogui. Šios dienos evangelijoje mes girdėsime pasakojimą, kur Jėzus labai aiškiai paneigia. Arba, kitaip sakant, viršyje. Tuos dėsnius, pagal kuriuos mes esame įpratę gyventi ir pagal kuriuos esame įpratę viską vertinti, nes toks mūsų pasaulis, tokia mūsų patirtis, toks mūsų ribotumas. Evangelijos pradžioje mes išgirstame tą liūdną žinią, kuri pasiekė Jėzų. Tai yra, kad jo giminaitis, jo pirmtakas Jonas Krikštytojas, kalėjęs kalėjime jau, yra nužudytas. Kas iš mūsų nėra praradęs artimų žmonių? Kartais tai gali būti tikrai susijęs su žemiška mirtimi, bet net tai gali būti susijęs su išsiskirimu vienokio arba kitokio, kuris sužeidžia širdis, kuris atneša skausmą. Ir dažniausiai mes norime atsitraukti truputėlį tam, kad galėtume iš vienos pusės pabūti su ta mintimi, su ta žinia. Vienumoje, tam, kad ją įsisąmonintume, tam, kad ją galėtume priimti ir tuo pačiu visiškai žmogiškai, kad galėtume išgedėti. Nes gedėjimas normaliai, tas skausmas, jisai atveria mūsų ribotumą, jis atveria mūsų silpnumą. O pasaulyje mes dažniausiai žinome žinia, kad negalima pasirodyti silpnais. Nes iš karto atsiras kažkas, kas tuo pasinaudos.
Todėl instinktyviai, tarsi saugodami save, mes traukiamės į vienumą. Arba traukiamės į vienumą, pavyzdžiui, maldai. Ne tam, kad apsisaugoti, o tam, kad iš tiesų, kad galėtume toje vienumoje, kurią mes vadinam vienumą, būti su tuo, kuris yra visą laiką su mumis. Iš tai Jėzus traukiasi į vienumą, su laivu plaukia į vietą, kur galės pabūti ir su savimi, ir su savo tėvu. Atplaukia į vietą, o minė sužinojusi, kur plaukia, neaišku, kas tai pasakė, ar mokiniai, ar pats Jėzus netyčia užsiminė, minė greičiau sugeba ateiti tą vietą, kur Jėzus plaukia. Ir įsivaizduokite save, kai jūs esate nusistatę eiti vienumą dėl nuovargio, dėl liūdesio, dėl skausmo, nežinau, kartais galbūt netgi dėl pykčio. Kartais dėl pykčio irgi verta pasitraukti į vienumą tam, kad neišpiltume visus srūto ant kitų žmonių. Tam, kad pabūtume vienomėje su Dievu, kad Dievas numaldintų mūsų širdį, kad galėtume žvelgti į esamą susitarusią situaciją ne jausmų vedami, o iš tiesų Dievo šviesoje. Dažniausiai žmogiškai aš nežinau, kaip jūs, bet kai esi nusistatęs, pavyzdžiui, išeiti vienumą, šiandien toks labai keistas dalykas, pavyzdžiui, pas kunigus, keistai atrodo, pavyzdžiui, laisva diena. Esi nusistatęs eiti vienumą, tai stengiasi iš tiesų, kad galėtum išeiti vienumą. Stengiasi būti ten, kur kitų žmonių nėra. Na, ir labai normalu, kai turi savo tikslą, kai kažkas, pavyzdžiui, pradeda tave kalbinti, galvoji, kaip čia greičiau užsisukus, kad galima būtų pasiekti tai, ko noriu. Nebūna jums taip. Arba kai grįžtat, pavyzdžiui, iš darbo. Kai nori, 5 minutes, duok man palisėti. Po to pakalbėsim. Žmogiška reakcija, kai mes esam labai aiškiai nusistatę, ne šiaip kaip, einu kažkur pasivaikščioti, bet kai man tos vienumos tikrai reikia tam, kad galėčiau atlikti savo pareigas, nepriklausomai, ar tai bus tėvystės, ar tai bus vyro žmonos, ar motinystės, ar kunigystės pareiga, man reikia pabūti vienumoje. Jėzus, nueidamas į vienumą, nusistatęs, apsisprendęs, taiga sutinka žmonės ir jokio susierzinimo. Jisai mato žmonės, kuriuose vietos jis sako, tuos, kurie yra tarsi avis be piemens, jam jų pagaila ir jisai savo vienumos atsisakęs skiria jiems laiko ir gydo juos. Ateina vakaras ir mokiniai, sekdami Dievo raginimą mylėti savo artimą, sako, Jėzau, paleiskime juos, kad jie galėtų nueiti į kaimus, kad galėtų nusipirkti maisto, kad būtų sotus, kad nenusilptų kelionėje. Jėzus keliauja su mokiniais. Tai jisai logiškai turėtų įsivaizduoti, kiek mokiniai turi maisto, bent jau apytiksliai, galbūt neskaičiais, bet sutikite, kad yra skirtumas, ar mokiniai nešasi vieną maišą, ar 100 maišų. Bet Jėzus sako, jūs maitinkite, tuo įvesdamas mokinius į sumišimą, nes, nelogiška, mokytojau, kaip galima maitinti maisto su tiek, kiek mes turime, 5 kepaliukai, 2 žuvys, mūsų 13 yra, čia mums nelabai užteks. O ką kalbėti apie tą didžiulę minę, kurią mums pateikė Evangelija pagal žydų paprotį, įvardinama tik tai vyrus. Sako, 5000 vyrų, neskaitant moterų ir vaikų, tai reiškia, žmonių galėjo būti 3-4 kartus daugiau. 5 kepaliukai, 15, 20 tūkstančių žmonių. Čia ir 100 kepaliukų būtų mažai. Ir štai evangelistas, primindamas iš vienos pusės mums Seno Testamento istorijas, kur taip pat buvo padauginimai, kur taip pat buvo pasotinimas, pavyzdžiui, mana iš dangaus, kai jie buvo dykumoje,
Pavyzdžiui, Elijas ir Sarepto našlė, kuriems trims nesibaigė podinė miltų ir podinė aliejus. Arba Eliša, vėlgi, kai pamaitina 100 žmonių tik su 20 kepaliukų duonos. Čia Matas rodo Jėzų, kuris turi didesnę galią negu Senojo testamento pranašai. Nes su 5 kepaliukais ir 2 žuvim ne tai, kad duoda užkasti tai 15 ar 20 tūkstančių žmonių. Jis sako, o pas mane ne taip. Pas Dievą nėra taip. Jisai iš to paties podelio gali taip pat pagirdyti apšiai ir vieną, ir kiekvieną iš mūsų. Tuo pačiu Matas mato šioje vietoje jau provaizdį arba ženklą būsimosios vakarienės, Eucharistijos įsteigimo. Jis mini tam tikrus dalykus, kurie po to pasikartos paskutinėje vakarienėje. Abudu įvykiai vyksta kada? Vakare. Jėzus daro tuos pačius veiksmus. Jisai ima, laimina, laužo ir duoda. Skirtumas to, kas dar neįvyksta paskutinėje vakarienėje, bet toliau vyks, yra jau čia. Ką daro mokiniai? Jie perduoda maistą toliau. Jie pamaitina minias iš Jėzaus dosnumo. Tai, kas vėliau jau galima kalbėti po sekminių, pradeda vykti čia, mišiose. Jėzus duoda, o mokiniai perduoda toliau, tam, kad visi išliktų sotus. Tačiau dienos evangelija iš tiesų Dievas prašo neriboti savęs, mąstant jo atžvilgiu, nei fizikos, nei dar kokiais dėsniais. Prašo pasitikėti tą begalinę malonę, kurią Dievas kiekvienam iš mūsų yra paruošęs. Nebijokime, tos malonės nepristiks. Tam, kad jos nepristiktų mums, reikia mums tiesiog ateiti. Reikia mums tiesiog atverti savo širdis ir duoti Dievui šansą. Amen.